Sveiki visi, su jumis sveikinuosi aš Ruselis ir aš norėjau pranešti vieną žinią, jeigu jūs norėsit žaisti mumis Warzy, jūs tiesiog parašykit mums laišką per Facebook fanpage'ą arba per YouTube'ą, arba tiesiog priimtėkit mus prie Skype draugų ir mes tikrai susitarsim ir būtinai su jumis galėsim sužaist. Taigi čia buvo aš Ruselis ir ačiū už dėmesį. Aš ne, tu blakstukų moku už mištų, paimk tą. Perimk. Tai čia, o dar vienas tingų raugas. Šunie. Čia, kas čia yra šopė? Mes ar ne šopė? Ne, šauk. Aš. O, tai jau, tuojame jau. Jokauji, čia aš. Aš čia jau peržiūrėk. Aš tave pagal. Jau papėgo, kai davės kurio. Ko iš čia visi ležalė? Ainam, neguli. Tai gerai. O kur žmogą ainam pagausim iš prievartavės? Taigi čia kaip aš paminu... Bet čia šiek rimta gauja, vienas su flashlightu, vienas su hameriu. Mantas? Jo. Mantas pasakys, pasakyk labas. Labas. Mantai. Labas jis yra. Labas. Ir labas. Kitas, kaip paminu, Lukas. Jo, jo. Yeah! Tai anksčiau kurdau video. Aš bijojau, kad pasakysim tą vardą. Žinai... Va, visus apačius. Kaip ten erdėme atsadėmėm? Povilas? Paulius? Šviesuos. Turim gaisrinką, turim gaisrinką. Na, karačiu. Lesbulis. Uba. Žiži, pala. Spasys. Šakit gaisrinką. Lauk, einam pro čia. Čia praeit. Ten? Būna. Tai Anis to jis sako. Nu. Sprinta į kitą pusę. O kažkas pasprintina ir paviliojo zombių. Bet jie užmušė, taigi pačiek juos. Iš jų agresiją. Badass, ninja. Ir ką žmonės, jie buvo labiau ginkluoti nei mes, bet įvyko tokia situacija permainas. Mes pasidarėm ginkluotesnį už juos, nes jie mirė. Aš iš jų pačiu. Jo, Ernis jau kaip ginklus suspaugė. O, TV, nu pasim. NEAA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 A
Gerai. Va, aš nušausiu. Aš nušausiu. Dabar aš... Ne, taigi aš tokia paimsiu ant 2, gal paimu ant 2. Ką, kokios paimė mano ant 2 buvo? Nu, ką, kuris. Kuris, aš kuris. Jis pažįsta, tai gerai. Aš jau seniai čia mačiau, ne? Dabar reikia pagalbos, matau zombi, karočiai mums uždengia kelią, man atrodo, bėgam aplink. Tas vienas, ten eina. Va, darom, eina. Ruselis, zombis, ką darom? Bėgam aplink. Jūs patyrė šitą miestą, iš tikrųjų? Aš čia kaip žuvies ant smėlio. Žuvies ant smėlio. Matai, zombis įbėgo į pastatą. Nes jis mane. Ai, jis yra atomų padarėsiu. Oi! Kas? Dyvo, tai blia. Vienas kitam iki... Vienas. Aš girdžiu tai. Nes agresyvus. Ainam, ja, pačiu nieko nebus. Neturiu tų antibiotikų vaistų, kas nors? Aš jūs nieko neturiu. Nežinau, o, gal. Manau galingas, karočia. Galbūt. Aš sakiau, gal ką nors jums reikia, sakėt ne. Aš pasakiau. Tai man tada nereikėjo dabar dar. Da, Ilija. Ko tau reikia? Vaistų. Noriu pasakyti, kad tau reikia vat šito penkilerio. Ja. Ir dar šito penkilerio. Jo. Kaip pasprintino norėjau paėti. Kas? Aš išmečiau penkilį ir žiūri taip, žiūri. Sprint. Ja, kai man patinka, va, kaip zombių, visiškai nėra zombių šalia manęs. Ne, kai man patinka, kai zombių nėra šalia. Va, bėgam savo linksmą, nieks nesivyje. Jo, iš tikrųjų, labai linksma tai. Man patinka tokia situacija. Ramūnai metėsi, ne pro gatvę. Ja, tam Ramūma, visi už mane užšalia. O, man džiūri mažai, aš pa. Ką pasidarėjai? Kam tokiam? Suspėjaučiu. Nepjaustu gyvenu, žinok, kraujas triška. Pas ką mažai gyvybė, ateikit pas mane. Pas ką mažai gyvybė, ateikit pas mane. Pas mane,
Tai ne į mane žiūri, kad...